Labadiena, su jumis svarbiausių Birželio 27-osios įvykių apžvalga. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė grąžino Seimui svarstyti pridėtinės vertės mokesčio įstatymą, kuriame buvo numatomos PVM lengvatos periodiniai spaudai, neįgaliųjų techninės pagalbos priemonėms ir visuomeninio transporto bilietams. Šalies vadovė nepritarė būtent planuojamam lengvatiniam transporto bilietų apmokestinimui. Sprendimui sumažinti Lietuvos viešajam transportui taikoma pridėtinės vertės tarifą nuo 21 iki 9%. Esą finansinė situacija šalyje įtempta ir valstybė tam šiuo metu nėra pajėgi. Tačiau Dalia Grybauskaitė palaiko ir pati inicijavo PVM sumažinimą periodiniams spaudos leidiniams, taip pat neįgaliųjų techninės pagalbos priemonėms ir jų remontui. Antradienį Finansų ministerija ėmė platinti vienų ir dviejų metų trukmės taupimo lakšto emisijas, kurių metinės palūkanos siekia atitinkamai 2,1% bei 2,5%. Šių emisijų taupimo lakštų iki Liepos 9-osios galima įsigyti internetu, Lietuvos pašto skyriuose, taip pat per DNB SEB bankus. Nuo 2009 metų gegužės Finansų ministerija išplatinusi beveik 200 milijonų litų vertės taupimo lakštų, daugiausiai jų šių metų gegužės birželio mėnesiais, kai investuotojams sudaryta papildoma galimybė lakštų įsigyti per komercinius bankus. Šalies abiturientai jau sulaukė kelių brandos egzaminų įvertinimo rezultatų. Nacionalinis egzaminų centras pranešė, kad lietuvių kalbos bei matematikos valstybinius brandos egzaminus šiemet išlaikė šiek tiek didesnį laikiusiųjų dalis nei pernai. Lietuvių kalbos valstybinį brandos egzaminą šiemet išlaikė 92,39%, pernai 91,94% kandidatų. Matematikos atitinkamai 92,95% šiemet ir 90,89% pernai. Nepatenkinti gautais rezultatais abiturientai iki penktadienio gali pateikti apeliacijas. Šiandien Vilniuje parodų ir kongresų rūmose Litexpo prasideda Lietuvos meno galerininkų asociacijos rengiama trečioji tarptautinė šiuolaikinio meno mugė Art Vilnius 2012. Didžiausias vizualiųjų menų renginys Baltijos šalyse per pastaruosius 20 metų. Šiemet mugėje išvysime daugiau nei pusšimto meno galerijų iš 12 pasaulio šalių parengtas parodas, supažindinsiančias su daugiau nei 500 menininkų kūryba, vyks susitikimai su menininkais, filmų apie juos peržiūra, kvies edukacinės programos. Meno mugėje galima apsilankyti iki Liepos 1 dienos. Sportas. Tarptautinė teniso federacija pajėgiausiam Lietuvos tenisininkui Ričardui Berankiui nesuteikė vardinio kvietimo į Londono olimpines žaidynes. Lietuvos teniso sąjunga ir Lietuvos tautinis olimpinis komitetas dėjo daug pastangų, kad mūsų šalis pirmą kartą turėtų savo atstovą olimpinėse teniso varžybose. Tačiau tarp antradienį paskelbtų 8 laimingųjų Ričardas nepateko. Londono olimpinių žaidynių teniso varžybose iš viso dalyvaus 45 šalių atstovai. Lietuvos stipruolis Žydrūnas Savickas laimėjo Anglijoje vykusias tarptautines galiūnų varžybas Europe Strongest Man. Jose iškėlęs 216 kg sveriantį rastą, stipruolis pagerino pasaulio rekordą. Šį turnyrą 36 metų Žydrūnas Savickas laimėjo ir 2010-aisiais. Antroje vietoje kitas lietuvis, 29-erių, Vytautas Lalas. Trečias liko britas Lorensas Šelėjus. Šiandien Ukrainoje ir Lenkijoje vykstančiame futbolo čempionate bus sužaistas pirmasis pusfinalio mačas. Jame Donecko Donbas stadione susitiks čempionės titulą ginanti Ispanijos ekipa ir Portugalija. Paskutinį kartą šios rinktinės buvo susitikusios 2010 metais pasaulio futbolo čempionate. Tada ispanai portugalus įveikė minimaliu rezultatu 1-0. Na ir orai. O jie, laukiantiems šiltos vasaros, kol kas džiugių naujienų nežada. Ateinančią naktį gali vietomis trumpai palynoti, temperatūra sieks vos 7-12 laipsnių šilumos. Rytoj dieną lietaus debesis daugelyje rajonų vėl užklos dangų, protarpiai švies saulė, kuris sušildys orą iki 16-22 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šiandien, ačiū už dėmesį, susitiksime tuo pačiu metu rytoj.